Gyvenimą tau ilgą pranašaus ir garbę didelę. Tu nesijaudink nieko panašaus, mintie paklydelę. Kaip vergė turguje tave parduos, už grašį siūlis, raukšlelės gilios šypsančios veiduos, lyg moirus siūlai. Tau skambino kažkas ilgai, girdėjau varpą. Ilsėkis, jeigu pavargai, atropė kerpa, išverpstės ilga kaip žiema, siūlelį tavo. Nusišypsojo kirtama, gražiai baltavo, kauleliai, obelų žiedai, jau mezgės vaisiai, gražiai, gražiai mane žudai, gražiai žudaisi. Ir šitaip krenta pamažu, žiedai ant žemės, gražu, taip dieviškai gražu, gražu ir amen.